Aš sutvarkiau tos reikalus dėl 300 hektarų žemės, kuriuos paims vokiečiai. Už mus, už kiaules. Tavo tarpinės vardas Lietuva. Bet žmonės kalba, kad jis didelis aferistas. Po tavim kasasi. Kas? Taigi aš nekaltas! Aš nekaltas! Lietuva, tai ne lieva pakarto, ne lieva. Lietuva? Man klizmutė. Nu ką? Trūksta žodžių? Nu, judesiuk aš patvarkysiu.